situație clasificată. Vis prisimenu, Vaciau, tavo veidą. Akis ir lūpas ir smakrą. Kaip seniai jo nemačiau. Gal neilgai beliko laukti. Gal netrukus jį išvys. Nikogo viensai. Mne ničeba, Vaciau. Tylko čiebe jednego. Kada vėl pamatysiu tavo mėlynas akis. Tai va, kaip žmona rašo. Taigi, o juk buvau kitados Lenkijos puskarininkis. Ir žmona mylėjo. Viską tas lageris sudrumstė. Sveikatą čia praradau. Nervai visai sukirmėjo. Kada gavai laišką? Prieš trejus metus. Čiliata. Į Vaciko sveikatą.